Seimo pirmininkų liks tas, kaip susitars koalicija. Tai žinot, čia tikimybė yra ne mano atžvilgiu, bet turbūt turėtų tapti partijų pirmininkai imtis tokios atsakomybės. Bet sutiktumėte jam dar kartą? Aš dabar daug esu išmokęs, tai man būtų daug lengviau, jeigu reikėtų imtis tokios. Bet tai tikrai turbūt, kad mes net nesvarstykim dabar tokio dalyko, nes jeigu liberalų sąjūdis gautų šį postą, tai aš tikiuosi, kad tai būtų Viktorija Čmilytė. Kaip jūs galvojate, kaip seksis liberalų sąjūdis? Manau, kad geriau, negu kad yra prognozuojama. O kiek jūs prognozuojate? Kiek vietą? 18-20. Visada garsėjote kaip na, toksai realistas, kalbėdamas apie Seimo rinkimus. Na, prisimenam, kaip Karbauskis sakydavo, kad mes viską laimėsim. Kaip jums atrodo šiemet? Ar bus na, vaizdas panašus, kaip ir prognozuojama, kaip apklausas skelbia, ar gali būti ir kitaip? Gali būti ir kitaip. Ir aš kviesdamas į rinkimus žmonėm, sakydamas Facebook'e specialų įrašą padariau tokį, kad jeigu ateitų bent 20% daugiau į rinkimus, tai Seimo sudėtis galėtų būti visiškai kitokia, negu kad ją prognozuoja. Ir aš to linkiu Lietuvai. Kaip jūs galvojate, kas formuos valdančiąją daugumą? Daugiausiai surinkusios partijos formuos valdančiąją daugumą. Kas gali būti tos dvi jėgos? Manau, kad ne dvi, gali būti, kad bus ir keturios. Ir žinote, gal neburkim šiandien dar, palaukim nakties, tada pradės aiškėti. Ir tada bus aišku, kas turėtų balsuoti. Ir dar neaišku, kokios tos koalicijos, kaip formuosis, čia žinote, gali būti be vieno krašto, gali būti be kito, gali būti be kokio nors viduriuko. Tai labai daug tų galimų variantų ir palinkėkime išsirinkti geriausią valdančią daugumą. Sako, turite jau dvies patirties. Kaip jūs dabar, įvertinant savo patirtį, matytumėt kitą Seimą? Turėtų būti, kas buvo, kas keistų? Aš gal negražiai pasakysiu, panaudodama žodį, bet turbūt neturėtų būti tokių šauklių, kaip būdavo. Žinote, kai ten būni ir pamatai va, tokius apsireiškimus Seime, tai tikrai galvoju, kad gal žmonės neturėtų bausti visos Lietuvos, išrinkdami atskirus asmenis, kurie po to tiesiog leidžia tyčiotis iš tokios įstaigos kaip Seimas. Turi būti garbingas atstovavimas, o ne toks pašūkaliojantis. Ką veiksite, jeigu iš vis nebus neišrinktas į Seimą? Dirbsiu seneliu. Universitetą? Turbūt, kad nebegrįšiu į universitetą. Tikrai, kad turiu pakankamai užsiėmimų ir neprarasiu savo galimybių. Tai kiek to bus, dabar pasakykit tada? Keturi anūkai, dvi mergaitės ir du berniukai. Tai tikrai labai geras darbas. Ačiū jums. Visiems mums sėkmės. Labai sumo.